čia Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio dvikova tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos antrajame varžybų rate. Ir Ignas Vaitkus. Larry Drew pernai mažerai Brantui, na ir kas yra mažiausiai pražangų išprovokuojančios lygos komandos. Tačiau nepataiko Girdžiūnas, Jeremy Nazlava šauna į priekį ir Nevėžys ten, aišku, irgi gynėsi atsargiai, nes turi jau keturias pražangas. Na, štai čia Tony Prostrano stiprybė. Tritaškai metimai, kai paskutinė pirmojo kėlinio minutė. Geras kumelio perdimas į baudos aikštelę, dėjimas iš viršaus ir štai tokias emocijos. Simonas Kymantas, naujas galvosūkis Neptūno varžovams. Du kažką ir pražanga, štai toks, kas nėra labai agresyvios komandos. O čia Gerais Grantas iš viršaus, supykęs ant savęs, ant varžovų ir ant viso pasaulio. Visai abi komandos, aišku, galvos apie dvitaškių taiklumą pagerinimą antroje rungtynių dalyje. Štai čia toksai metimas iš toli ir reikalinga jo peržiūra. Jimmy Baranas pataiko iš trijų taškų zonas, pataiko visišką nesąmonę, bet ir štai toks Gerais Granto antrasis, kai nesportinių pražangų tikrai padaugėjo. Aišku, tik prisideda prie tų visų emocijų. Tu įspūdingo. O koksai Petrilevičiaus prasiveržimas šeimininkams. Prostranas. Visas laisvas koridorius. Pats jį ir susikūrė po komandos draugo senelės. Ilsisi dabar Nevėžio penkite. Simonas Kymantas aikštelėje. Čia Gerais Grantas. Prieš jį trys varžovai. Sinica iš nugaros blokuoja Granto metimą. Nedažnai pamatysi, kad Grantas štai tai būtų sulaužytas. Ir toks atsakymas. Ir toks atsakymas kitoje aikštelės pusėje. Ne mano. Ne mano arenoje, sako Gerais Grantas. Vėl psichologinis pasitikėjimas grįžtų į Klaipėdos komandos rankas. Tuo labiau, kad ir laikas tirps, per jėgos baigėsi. Štai čia Jimmy Baronas. Mindauką Kačiną ir Jimmy Baroną. Prostranas, taigus metimas iš trijų taškų zonas. Ir Utenos Juventus kova Panevėžyje. Na, o čia paskutinis Jermaino Lovo metimas. Kamuolys įstringa tarp krepšio konstrukcijos ir lanko. Šias rungtynes iš Klaipėdos jums tiesiogiai komentavęs Karolis Tiškevičius kartu su Spot TV komanda. Atsisveikinu iki artimiausių kovų.